sveiki dar kartelį. Tai yra Tomas. Tad jo, bandysime sugauti starkį. Šiandien yra 1 vasario diena. Laukiai yra tik +2 laipsniai, naktį žada iki -3, -4. Tai tikriausiai bus viskas apšalę tiek valtyje, tiek ir patys mes užšalę. Nu ką, pakol kas tik tiek matyti. Nenorim jungti jokios šviesos. Nes kažkaip tai tikime, kad vis dėlto šviesa truputį baido starkį. Ir dėl ko dar minėjau, kad nematytų kiti žvejai, ta prasme. Tad mes mėgstame labiau tamsą. Taip ir visą naktinę starkių žvejybą. Tad daugiau šviesos gal įsijungsime ir kai mums jos tikrai reikės. To jest fajna ryba. O, żebyś kiedyś. I teraz zobaczcie, nie robię nic. Czekam. Czekam, co ona zrobi. Cyknę jej. Cyknę jej jeszcze raz. Teraz poczekam. Jest. Los? Straciłem ją. Man. Zainteresowana. No, idzie. Nie jest jakiś duży. Koks gražus tas starkis. Lygiai 70 cm. Kokio gražumo žuvis. Geras. Nu ką, iš tikrųjų, biškį susimoviau, nes Tomas paprašė pafilmuot iš telefono. Jis ten savo kanalo YouTube'o kalbėjo daug, bet nežinau, kažkaip tai nusispaudė man rankose telefonas ir gavosi taip, kad nenusifilmavo. Tai kartais būna taip nutinka, bet žuvis buvo ne iš didžiausių. Tai yra tik 1 valanda kaip žvejojame, tad tai jau praeitį liko. Może walnie. Yes. Była. Wow! Ar paims? Ale Suinteresuota. ryba. Nežinau kaip matosi. Bet wow, kokio didumo. Įsisuko. Ne. Znowu ta sama, nie? Oh, fuck. Turėjom, nežinau, 1, 2, 3 kibimus. Vieną pavyko ištraukti, tai buvo 70 cm. O keli dabar va paskutinis, kas buvo prieš kelias minutės, tai buvo tikrai metrinė žuvis, metrinis starkis. Buvo suinteresuotas mūsų masalų ir padavimu, bet tiesiog sekė ir vėl prigulė prie dugno. Bet čia mes jau kaip sprendžiam, tai antrą kartą užplaukėm ant tos pačios žuvies. Tai kai tik atplaukėme, pirmas kibimas buvo, tai Tomas jį buvo užkabinęs, bet jie atsikabino, kas dažnai nutinka. Tad nieko, mes sugrįšim šiai žuviai, dar pasiūlysime savo masalus, nu ir tikėkime ją pagausim. O jeigu ne, tai pagausim kažką kito. Tai tiek bus žinių, susitiksim jau prie žuvies. Ką, kaip mūsų starkiai. Starkiai 78 cm. Nu daug. Yes! Geras kaifas iš tikrųjų, kai žvejojai naktį tamsumoje ir tylu, girdi tik žąsis. Jo, ir bam, gauni per nagus tas kibimas ir tu matai, kai kimba ta prasme ir kaip tu su tuo starkiu žaidi, jam patmušinėjai tą masalą virš akių, virš galvos. Pauzės darai, nuleist negalima, nuleidi, tai būna išbaidai dažniausiai. Tai smagu, mokinamės, tobulėjam. Nu ir ką, tęsim toliau žvejybą, jungiam šviesas auto ir susitiksim prie kitos žuvies jau. Iki. Oh, God! What the fuck, man? What the fuck, big fish? Geras starkis. 80 tikrai bus ir dar toks storas. Możesz otworzyć. 84 cm. Koks geras, ką? Dobra. O, bam. Pošla. Super. Nu ką, kaip matėte, pavyko Tomui sugauti starkį 84 cm.
Buvo puikus kibimas ir tai vyko iš 4 metrų gylio. Jo, turim pusę 2 nakties. Laukiai yra dabar -1, šalta. Viskas sušalė, visa valtis, viskas. Nu, bet mes patys nešalam ir žuvis mūsų linksmina. Tad tai džiugios naujienos tiek mums, tiek jums. Ką, žvejojam toliau. Geras starkis. Jums ar ne? Nu ką, tik. Aha. Pasimailėtai. Sakytas starkis, bet nevykas. Pats mažiausias šiandien pagautas, man atrodo, bet vis dėlto suteikė malonumą, tad paleiskime jį. Taip paprastai. Przynęta Ketvirta žuvis. jest ogarnięta, lecimy dalej, bo widać, Tomas że savo kontentą daro, aš savo, tai aktywność čia jest. mes girdit, Także kaip kalbam. Gratulacje, trzecia ryba. Bum! Bam. Nice, super laimingas iš tikrųjų, pavyksta pagauti ir dabar yra tik 2 valanda nakties. Tai per pusę valandos vėl kita žuvis. Tad jo, bandom toliau, žodžiu. Dobra, podciągnij go to. Jest. Nice fish. No, Dwa. 82 będzie miał. Super starkis. Kokio didumo žuvis, 82 cm. Ką va, atėjo rytas. Dabar yra kiek? 7 valandos 23 minutės. Nu, jau sušalau. Iš tikrųjų, planavom jau važiuoti gal po truputį namo. Valtis visa ledinė. Apšalė viskas. Žiauriai apšalė. Tai nu, nieko. Bandysim sužvejoti gal dar vieną. Tikrai dar pabūsim keletą valandų. Bet iš tikrųjų taip šalta. Žiauriai net pirštai, galai atšalo. Bet nieko. Verta iš tikrųjų to. Nes toks rytas gražus, ką. Oi, faina. Nu ką, tuom ir užbaigsime šiandienos žvejybą, šios nakties žvejybą. Tai yra, gal galima būtų pasakyti, vakaro, nakties ir pačio ryto. Pagavom 5 žuvis, keletą atsikabino. Ir kaip visada atsikabino pačios didžiausios. Nu, bet nieko tokio. Laikas užskaitytas. Jo, smagiai pasigaudė, pagavom jo, kaip matėte, 70 cm, 79, 82, 84 ir vienas buvo, kurio nematavome. Tai, na, visos žuvis iškeliavo atgal į vandenį, tad labai smagu iš tikrųjų. O mes ką, po truputį ruošiamės namo ir jo, susitiksime sekantį kartą, tad neišvyno.